Radijo laidų ciklas Lietuvos giesmė skiriama Vydūno metams. Sveiki, malonūs klausytojai. Šiomis dienomis sukanka lygiai 30 metų, kai tuometinėme Kauno valstybinėme dramos teatre vyko Gedimino Jankaus Regesių dramos Amžinas keleivis premjera. Režisierius Juozas Ivanauskas. Spektaklio skirto Vydūno 120-osioms gimimo metinėms programėlėje mažosios Lietuvos kultūros tyrėjas, Vydūno kūrybos tyrinėtojas bei propaguotojas Vaclovas Bagdonavičius rašė. Prie 30-ties Vydūno parašytų dramų prisidėjo dar viena. Tik ne parašyta, o tiesiog išgyventa jo gyvenimo ir išbandymų drama, kuri buvo netgi gerokai dramatiškesnė už parašytasias. Toje dramoje pats Vydūnas atsiskleidė ne vien kaip didelių dvasinių žinojimų aukštumų pasiekęs ir į jas rodas kelia kitiems išminčius, bet ir kaip gyvas, kenčias, skausmą ir liūdėsi jaučias nuo paklydimų ir sąžinės priekaištų, neapsaugotas žmogus, kaip asmenybė gyvenanti pasaulyje, už jo taurėjimą kovojantį, bet ir pati to pasaulio tamsiųjų jėgų smūgiuojama, bei kovoje su jomis susižeidžianti, kartais pasilpstanti, tik niekada nepalūštanti. Tai drama, bylojanti, jog Vydūnas ne legendinė ir mistinė figūra, o žmogus toks kaip ir mes, su mums būdingomis įveikimo reikalaujančiomis silpnybėmis. Tas silpnybės jis sugebėjo įveikti kartu išmokdamas pasinaudoti žmogui duotomis dvasinio tobulėjimo galimybėmis, potencialiai glūdinčiomis kiekviename iš mūsų. Regesių drama Amžinas keleivis apie tokį Vydūną. Vaclovas Bagdonavičius. Jungiame Kauną, kur Nacionalinio dramos teatro garso įrašų studijoje teatro vadovas aktorius Egidijus Stancikas kalbina aktorių Petrą Venclovą. Prieš 30 metus Gedimino Jankaus Regesių dramoje Amžinas keleivis sukūrusi įsimintiną Vydūno vaidmenį. Kaip žinom, šiuos metus Lietuvos Respublikos Seimas paskelbė Vydūno metais ir gaila, kad tokie atsigrėžimai į didžiuosius mūsų Lietuvos ir kultūros ir literatūros gigantus vyksta tik jų jubiliejų fone. O turbūt būtų teisinga galvoti, kad reikėtų galbūt turėti perspektyvę mūsų tautos dvasėjimo, būtent dvasingumo link vedimo kažkokią programą ir taip augti nuo vieno didžiojo švyturio literatūroje ir kultūroje link kito ir taip žygiuoti. Bet yra taip ir ne kitaip. Na, mes jau apkalbėjom, kad nėra miesto, kad nebūtų Vydūno gatvės ir įdomu būtų pakalbinti žmonės Lietuvoje, kiek tas Vydūnas yra jam kaip švyturys, į ką lygiuotis, auginti savo dvasę ir būti tos amžinos šviesos nušviestam ir to šviesos savotiškai spinduliu mūsų laike, mūsų kasdienybėje. Aišku, kai praverčiam Vydūno kūryba, jo biografija, kuomet jau jis, sakykime, užvaldo mūsų savo šviesą, turbūt su ilgesiu atsidūstame ir galvojame, o kokie laimingi žmonės buvo tuo laiku, kai jie gyveno kartu su Vydūnu, kai Vydūnas savo gyvų pavyzdžių galėjo kažkaip inspiruoti, įkvėpti ir nukreipti. Tai aš pagalvojau, kad mūsų karta irgi laiminga, nes jeigu šiek tiek Vydūną pažįstam, tai bent jau labai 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 artimai Vydūno dvasiai žmogų sutikti Lietuvoje, o ypatingai Kaune, nėra sunku ir ta žmogus ir yra aktorius Petras Venclovas, kuris 1988 metais suvaidino patį Vydūną Gedimino Jankaus pjesėje Amžinas keleivis ir paskui susitapatinęs turbūt taip jau su Vydūno šviesa, idėjomis, skaitė ir jo kūrybą ir netgi taip gražiai likimas lėmė, kai 91 metais buvo perlaidojami Vydūno palaikai, pačiam irgi teko būti Bitėnuose ir tiesiog vadovauti visai ceremonijai ir yra išlikę labai gražus dokumentinio filmo kadrai, kurie sugražina tarsi į taip netolimą praeitį, bet sugražina ir į tą gražų vilties laiką, kada 88-aisiais, 91-aisiais, kiek mumyse buvo daug atspindžių tos amžinos šviesos, kuri galvojome neleis mums paklysti, bet. Kiti dešimtmečiai parodė turbūt kitus dalykus. Ir apie visą tai, gerbiamas Petrai,
Šiandien mūsų toje improvizuotoje Nacionalinio Kauno Dramos Teatro garso studijoje mes ir pakalbėsime. Pirmiausia, aišku, norėtųsi atsigręžti į patį Vydūną, kaip jis pats tiesiog užkariavo patie širdį ir pakalbėti ir apie mūsų laiką, apie visas tas aktualijas, kurios mus ir maitina ir įkvepia kūrybai, kad toje kūryboje kaip galima būtų daugiau išspinduliuota būtent tos vidūniškos šviesos. Tai ir grįžkime turbūt į 88 metus, o tą akimirką, kai jau sužinojot, kad bus mūsų teatro scenoje statomas veikalas ir kaip atvertėte pjesę, kaip pagrindinio pjesės veikėjo pasirinktas aktorius. Tai prieš 30 metų buvo tikrai. Aišku, visada kažkaip tai džiugu, kada, ar ne, jeigu, kai gauni vaidmenį ir vaidmenį, kuris kažkaip įpareigoja tau stieptis prie to personažo, ne tai, kad tu šiek tiek daugiau žinai negu pats personažas. Tai, aišku, buvo, kaip sakoma, viduniškai atsakominga gauti tą vaidmenį ir būti jame, priartėti prie jo, prie to Vydūno, nes salėsgi neapgausi, jeigu tu visai būsi, kaip pasakyt, ne tame, ne toj medžiagoj, neprisilietęs, tai, na ką, turėjau nepaprastus partnerius, turėjau partnerius, alter ego, klajojantis paukštis, tai buvo įvardinta pjesėje, buvo amžinatilsį Algimantas Masiulis, o Marta Raišukytė, amžinatilsį Rūta Staliliūnaitė. Čia mano buvo pagrindiniai žmonės, kurie ir padėjo man artėti. Nu, teko ir pačiam stengtis, bet jie padarė viską ir tuo labai, labai sirgo už mane. Prisimenu tą tokį jų, jie ne tiek dėl savęs, kiek dėl manęs. Tai turbūt daugiau pergyveno, kad sektųsi, kad tie žodžiai būtų kažkaip taip pajausti ir publikai suprantami, pajaučiami. Tai aišku, padėjo ir dar, kiti padėjo Vaclovas Bagdonavičius, nuostabus žmogus Vydūno, tada buvo prolijos pirmininkas, daug patarimų, daug biografinių tokių faktų iš Vydūno. Na ir žinoma, pats pjesės autorius Gediminas Jankus buvo tuo užsidegęs. Buvo kitas laikas, tikrai, kaip sakėjai, tas buvo laikas, galbūt visą laiką, tai būna, kad dar Lietuva ir kitai šaliai, kai kritiniais momentais mes jau tarsi 88 metai laukiam kažko, jau turėjo sprogti tas raudonas burbulas, krūvinas burbulas. Tai jau kažkaip tauta ruošiasi, laukia to tieso žodžio, to žodžio Vydūno žodžio. Tai galbūt tai ir lengviau savotiškai buvo. Dabar neįsivaizduoju, kaip prikelti tautą ir kad ji kažkaip įsijaustų į Vydūno žodžius. Nors yra irgi gražių tokių pavyzdžių, kadangi Vydūnas domėjosi rytų filosofija, rytų religijom, tai irgi dabar yra to jaunimo, kuris kažkaip tai, na, aš nesakau, kad ten vegetarai, veganai, bet ir filosofija ta irgi jiems nesvetima. Tai tenka patirti, nes tenka kažkur tai visai neseniai dar buvau gruodžio mėnesį ir Kaliningrade, ir Sovietskina, neišsitariama tie pavadinimai, Tilžėje ir Karaliaučioje. Tai yra ir ten lietuvių, kuriems, na, Vydūnas reikalingas. Tai ta prasme, kad sudėtinga buvo įsijausti į šitą. Na, kaip, juk žinau, kad neatsisakysiu savo kilogramų, o Vydūnas 41 kilogramą svėrė. Tai toks menkutis, toks atrodo trapus. Pienas pokelis, bet kiek jame tos dvasios buvo, kuri tiesiog spinduliavo, jungė tas mases ir gėdotojus. Ir taip žmonėms ir tada labai reikėjo matyti to grinuolio. Nes, na, vienas dalykas skaityti, išpažinti ir kitaip gyventi, kitas dalykas susitapatinti ir tikrai ta dvasia vidūniška
Ir jis buvo stiprus pakankamai ir aš sakau, kažkaip tada sužinojau, kad būdamas 60-ties, ten buvo toks sportinis varžybos, visi ten buvo krosas didžiulį, žodžiu, ir 60-ties metų Vydūnas laimi tą krosą, nors pralaimi visi ten 20-mečiai ir panašiai. Va, tai kiek buvo tos stiprybės, ta iš dvasios tos stiprybės ėjo į tą, būtent ir net fizinę stiprybę išlaikyti reikėjo tos išbandymus, tos karus ir sulaukti gražaus amžiaus, na, tiesiog kažkaip tai galvoju, iš kurgi tai ir kaip tai perteikti spektaklis ir tu išeini su savo balsu, su savo kūnu ir kaip tą visą, kaip ištransliuoti, na, liktai kažkas gal ir pavyko, nes, na kaip pasakysiu, pusę metų mes repetavom, žinai, kad 2 mėnesiai ir o režisierius toks Juozas Ivanauskas buvo ir jis tuo labai susirgo to spektakliu ir turėjo kažkaip ten dėliojusi repertuaras, kad galima buvo beveik pusę metų. Tai pusę metų nebuvo paėmęs nie kasnio mėsos. Ir pusę metų galvoju, jeigu suvalgys, aš tai kažkiek, nu, tai bet aš galvoju, tai man nepavyks tas vaidmo, jeigu aš sulaužysiu tą vidunišką, tą tokią gyvenseną. Tai, nu, viską atrodo darai žmogus, kad kažkaip taip, nu, priartėti, ten geresnį tą rezultatą, nežinau, nu, kažkiek tai gal pavyko, kažkiek liko. Kažkiek tai. O kada prasidėjo ta bičiulystė arba toks atradimas Vydūno? Nes pats tikrai apvažiavęs visą Lietuvą su poetiniu žodžiu ir turbūt nėra nei vieno gero rimto poeto, kurio neskaitytumėt ir tas poetinis žodis jau paties gyvenime turbūt nuo mokyklos laikų. Ir lengvai lukštenas ir Milašius, ir visi kiti sunkiai kitiems skaitovam pasiduodantys tekstai. Kada atsirado paties gyvenime Vydūno knyga ir jo būtent ta pasaulio šviesa? Nemanau, kad tai buvo anksčiau. Ne, tai domėjausi, kaip galbūt ir autoriais kitais, bet aš tik tai kažkaip nemaniau, kad jį galima, kaip pasakyti, į sceną. Nes Vydūno tekstai, jeigu juos taip kažkaip per savo vidų neapdoroji, tai jie gali būti tokie deklaratyvus ir tokie pamokslaujantis. Ir kam to reikia publikai? Tai tokio į sceną nebuvo tokio Vydūno, kaip pasakyti, repertuare, bet paskui kažkaip ir ten vienas kitas eilė raštukas liko iš Vydūno kūrybos, mes Lietuvos vaikai, mažosis Lietuvos himnas, tai artimi tie tekstai tapo ir tie filosofiniai, jeigu juos kažkaip ištransliuoji per tą tokį, na, nervą kažkokį tą egzistencinę pajautą. O šiaip labai iš scenos pamokslauti niekam neįdomu. Publika iš karto, nu ką, iš čia mane mokysis, protingesnis. O Vydūnas tikrai, nu kaip pasakyti, protingesnis ir kaip paskaitai, jeigu ne karas, gal mes ir būtumėm turėję Nobelio premijos laureatą, 40 metai jis buvo pristatytas, bet dėja tais metais niekas negavo pasaulyje Nobelio premijos. Tai toks irgi kažkaip faktas, nu, labai vis tik, tai mes turėjom tokią asmenybę, kurią kažkas irgi pamatė iš tolėliau. Tai didelis įsipareigojimas buvo iš scenų šnekėti Vydūno tekstus. Aišku, tai buvo tokia dramaturgija, kada yra partneriai, kada toks monologas, jeigu jau yra, tai yra kaip rezime su partneriu bendravimo. Ir ta gelmė galbūt tokia buvo ir apčiopiama, pajaučiama žiūrovui. Na, sudėtingas spektaklis. Pačiam teko tokie, iš tikrųjų, labai sunkus, bet labai ir gražus ir svarbus vaidmenys. Vien dabar mano atmintyje šią akimirką ir Svajonių piligrimas, kuris man kažkuo irgi panašus Vydūno ir Čiurlionio asmenybės, tikrai labai panašios.
Ir Smėlio klavyruose paties buvo vaidinamas profesorius Gavėnas, kuris irgi visą tą pajautą ir to šaknys ir tą viziją, ir tiesiog vat, perspektyva, regėjimas su savo regikla tokia, reiškia, vat, ir Vydūnas, vis tokie personažai ir jie labai sudėtingi, nes charakterinį vaidmenį gali sudreis potėpiais. O čia viską turi mirkyti į savo širdį ir nepameluosi, turi tuo ne tik tikėti, bet dalinai ir tuo gyvent. Tai kiek, sakykim, dabar, kai jau praėjo 30-mečiai, kiek Vydūno liko Petro Venslovos menyje? Prieš keletą dienų buvo minėjimas Maironio muziejuje ir mane pakvietė ten paskaityti ir savotiškas pasitikrinimas buvo galbūt liktai dar likę kažkiek tai iš tos publikos kažkaip pajautimo ir tų reakcijų. Aišku, ne man spręsti, bet sakau kažkaip nori įsitikėti, jeigu dar išeini į sceną, kad kažkiek yra dar likę kažkokie likučiai. Bet ne viskas nuo mūsų priklauso. Priklauso nuo laikmečio, kuriame mes esame, kiek tai publikai reikia to Vydūno. Na, norisi dar ir po tą Lietuvėlę pakeliauti ir skleisti tą Vydūno dvasę. Atsakau, aš turėjau tą kelionę. Kupiškio Babickaitės, Unės Babickaitės teatras yra, jie ten, sako, mes norim pastatyti Vydūną, bet neturim Vydūno ir neturim pasakojotojo, tai pasakojotojo iš Panevėžio teatro Laimutį sėdžiu pakvietė ir mes tie pagrindiniai buvom. Ir man tą Vydūną teko kažkiek prisiminti, kitų tekstų išmokti ir važiavom į Rusijos federaciją. Tai tikrai buvo labai malonu sutikti žmonių, tų paprastų, kuriems tikrai ten esantiems, kurie jau sunkiai lietuviškai bekalba, gal daugiau kiti supranta, vardus turi lietuviškus, bet jau kalbos jau taip kasdien nevartoja. Ir tokia kelionė buvo labai įsimintina, kadangi jau važiuoja į tą kraštą Vydūno žemę, kuri jau nebe Vydūno žemė. Taip. Nebe mūsų žemė. Na, bet vis tiek, o šaknimis, mūsų šaknimis tai, visur jinai išvagotų. Kiek intelektualų, kiek iš ten intelektualų, kiek šviesos, kiek knygų, kiek visko. Taip. Perskaitėt visas, aišku, pjeses Vydūno, visą turbūt rašytinį palikimą, kas tik buvo... Pramočių šešėlį. Kas tik buvo įmanoma, visą kitą. Ir skaitydamas, sakykime, taip rinkdavotės, kad va, o tą reikėtų vaidmenį, norėčiau suvaidinti. Ir tokie, yra kažkas tokio, ką nešatės vidūniško, kaip po kūrybinę viltį. Nežinau, labai per daug realistas galbūt, kad nebe labai galvoja, kad kažkas tai bebus iš to nuo Vydūno, tarkim, realizuota, nes kažkaip nėra statomas Vydūnas, nors ir šiemet. Taip pat mes ir su Gediminu Jankumi kalbėjome, o kodėl, ir galvojame gal dėl to, kad ir nebėra tų asmenybių ir režisierių, ir aktorių, kurie per Vydūno tekstą mintis galėtų sukelti tą pasaulio gaisrą širdyje, ir o kaip tą sukelti, tik tais pats degdamas scenoje ir liudydamas visą kitą, tai kad mes taip galvojame, ar netolstam būtent nuo tų tokių pamatinių dalykų, nuo tos šviesos, kurios nesuvaidinsi, kurią reikia vis tik tais išspinduliuot. Va, ir tie tekstai tada irgi taip jie tampa tokie savotiškai svetimi. Svetimi ir ta deklaracija tokia. Jeigu bet kaip nešvariom rankom pirštais sugrubusiais prieisi per Vydūno, vis tiek turi kažkaip tai savyje padaryti kažkokius perversmus su savimi, pasišnekėti, save tiesiog pamaigėti, padraskyti, kad galėtum prie tokio švaraus žmogaus kažkaip ištarti tą žodį, kad jis neatstumtų, kad jis nebūtų kažkaip tai mylinti, turbūt taip ir galima mylėti šitą asmenį. Ir tada kažkaip tai, o ne tai, kad paimsiu ir dabar tą paimsiu, dabar tą ar ne, tai nebūtiškas tekstas, nemedžiagiškas. Tai ta, kaip pasakyti, vertikalė, egzistencinė vertikalė. Aš prisimenu, tada, kai repetavau kultūros barai viršelyje Vydūno portretas. Ir Vydūno portretas Apolinaro Šimkūno, dailininko skulptoriaus. Tų laikų ir kiek žinau, tas paveikslas buvo laimėjęs Paryžiuje Grand Prix ir
žiūrėdavo tą paveikslą, nes Vydūnas pats labai pozuodavo, labai prie kiekvieną nuotrauką jo išieškota, nes jautė tą atsakomingą momentą, dabar tai mes, kaip sakant, pleškinam ir be sustojimo tas nuotraukas, tai jos buvo vienkartinės, jis žinojo, kaip rankas sudėti, kaip laikyti save, o ten jis dailininko Apolinaro Šimkūno buvo nutapytas toks, pamačiau tokio skausmo, tokio, tą vidų kažkaip. Ir aš galvoju, aš visą laiką turiu žiūrėti tą portretą. Visiškai kitokį kažkaip. Kita kartą, nu, kažkaip reikia kažkokių tų detalių. Reikia detalių, reikia pagalvoti, kaip jisai su Marta Raišukytė, kaip ten tie santykiai, kaip galų gali, kaip tai skirtis, kaip jis aprašo. Marta Raišukytė kremavo, jisai dalyvavo, kaip jis matė tą įsiskiriančią dvasę, kaip jis aprašė tai, kaip iškilo toks dumelis, jis pamatė, kaip tas kūnas transformavosi, jisai ir vokiško, jis norėjo to tokio tikslumo visame kame ir va tokių detalių, net kas jam buvo svarbiausia ir to šeimoj, kaip su Klara žmona santykiai, kaip su ta Marta Raišukytė, kuri labiausiai suprato jo idėjas, kuri buvo tokia dvasinė inspiracija jam. Nes irgi vienas, ką jis galėjo, jeigu tokių žmonių aplink nebūtų buvę, tai viskas tvarkoja ten ir santykiai, ir šeima, viskas, bet vėl kitaip, jam rūpėjo vis tik tai jo idėjos ir jų ėjimas tų idėjų į žmonės ir kad atsišauktų, kad tas choras, kad jie gėdotų, kad kitaip gėdotų, kad lūpos būtų tokios kitaip negu kiti gėda, tokia visą laiką pasita, kad tie gėdotojai kitaip gėdodavo. Jo net ir raidynas yragi kitaip, ar ne? Nu, toks savotiškas. Pas taip vaizdingai ir gražiai kalbėdamas tarsi nuvedi į aną laiką prieš 100 metų ir galvoji, tuomet, kai turi idėją, kai suklūsti ties jie, kai esi tos idėjos neatšaukiamai apsėstas iki galo, ir tada atsiranda ir tie žmonės, kas padeda tą idėją įgyvendinti ir visa tai, kas tavo misijoje yra, tas viskas įvyksta tarsi iki galo ir duotas jam tikrai ilgas gyvenimas ir labai turiningas gyvenimas, pilnas bendravimo, pilnas tokių veiksmų, atrodo, na, gali susidaryti klaidingą įspūdį, kad sėdėjo užsidaręs ir meditavo, o buvo aktyviai bendraujantis ir labai provokuojantis savo aplinką žmogus. Tai man rodos, kad šiuose dienose mums nereikia bijot patikėti idėją ir paukoti tą savo gyvenimo idėją ir tada tiek daug spalvų gali atsirasti, reiškia, ne. Ir pagrindinė jo tema ir buvo tas žmoniškumas. Taip. Žmoniškumas, jis net, jeigu bus žmoniškumas, tai tauta ir bus laisva, net jo tokia. Taip. O kur bebūtum, jeigu išlaikysi tą dvasinį gyvenimą, tu būsi laisvas. Ir jis, tarp jėsė, mes irgi dar turėjom kažkaip, dar nebuvo Lietuvos, tas laikotarpis, kada ten jisai kalėjimą, ten vokiečiai buvo, Tilžė uždarė, toks irgi mums reikėjo dar, kad būtų pjesė patvirtinta ir kad jinai nesustabdytų, nes netreba buvo tais laikais, nei Vydūnas, nei ką. Tai jo, būtent tos idėjos žmoniškumo ir vedė, ir jo ta tokia kaip virš uždavinys ir buvo turbūt kažkoks taip nešti tą, ir šeimoj, na, jisai kažkaip pasakė žmonai, kad vaikų nebus, paskirkim save tautai, kalbai ir žmoniškumui, ir taip suprato, ir artimi žmonės, ir jo idėjos tiesiog buvo priimtos. Faktiškai tai romantikas, ar ne? To, ko mums vis tik tai, jeigu mes išbrauksim tą romantiką savyje, nužudysim jį, tai turbūt gyvenimas bus, na, labai toks gal praktiškas ir taip toliau, bet vis tiek tas vienkartinis mūsų buvimas žemėje, tai mus turbūt, na, vis tiek mes negalim pasiduoti tai materijai ir turim kažkokiu būdu išspinduliuoti vienas kitam ir tai, ką šaukė, ką kvietė Vydūnas ir šiais laikais vis tiek, bent mes, meno žmonės, vis tiek mums tiesiog priedermė, ar ne, taip jau ar Vydūno pasakyti, ar prieš Vydūną irgi sakė, mūsų daug šviesuolių buvo. Bet taip pat Vydūnas, kuris ir matė teatrą kaip regyklą ir aktorių kaip vaidilą, tai na, nelinksminimą, ne kažkokį
buvimą dėl buvimo, o dėl tokio proceso, kuris vykdytų tokius dvasinius kažkokius. Dvasinis pranašas, kaip sakė Jonas Basanavičius, jį sutikęs. Taip. Pranašė, tautos pranašė. Bet vis tiek, va, dabar taip grįžtant prie spektaklio, einant į pabaigą, sakykime, mūsų pokalbio, visiems prisimena, aišku, paties Petro Vidūno vaidmenyje tos akys degančios ir tikrai sąsaja su pačiu Vidūnu labai tokia aiškiai turinčia, va, reginčios kažką iš perspektyvos ar iš gilumos tos akys. Ir aišku, tas balsas, tos mintys, kurios tikrai nesvetimos, o susitapatintos su savo asmenybė ir visa esybė. Bet tas vaikščiojimas, va, kaip taip vaikščioti po sceną, tarsi neliečiant žemės. Mėsos reikėjo nevalia. Tai va, savotiškas tas kaip idėjos, kaip plaukimas per sceną, tarsi sugebant atsiriboti. Aš nežinau, ar teko pačiam sapnuoti Vidūną, reiškia, sapnuose po spektaklių, kuriant spektaklį, kalbėti su juo, bet turbūt tie tekstai Vidūno yra gyvi ir dažnai skamba pačiam atminty, kaip maldos, kaip apsivalymas, kaip susikaupimas, kaip po savęs surinkimas, reiškia, tai šviesai. Ir galbūt būtų labai tikslinga ir prasminga, kad mūsų pokalbio pabaigoje ale pats Vidūnas ir prabiltų į kiekvieną šią akimirką mus klausantį žmogų Petro Venslovos žodžiais. Tai, Egidijau, finalą, jeigu tai va prisimenu tą Vidūno žodžius, skambėdavo varpai ir jo filosofija apie varpą, apie to skambesio, kuris turi perverti kiekvieną žmogų. Tai gilus pajautimas ir taip finale taip to spektaklio ir buvo. Ir labai toks artimas tekstas ir galbūt tada ir reikia nuklysti į tą spektaklį, į tą finalą. Yra gražus būdas žmonės varpais šaukti į darbą, vadinti į Dievo namą. Oro sparnais balsai nusileidžia į žmonių širdis ir čia apsako, iš kur jie pareina. Supranta jo žmonės ir seka. Varpų skambėjimas yra ir žmonių žodžiai. Ar juos girdytai, ar tik skaitytai, širdyje ir sieloje atsigarsi jų kilties garsas. Pasidaro neapsakomai malonu. Nori eiti, kur jie vadina. Eini, ir po kiekvieno žingsnį suskamba aiškiau. Ir viskas, visas gyvenimas, skaidresnė šviesa apsilieja. Štai ir beklaupi prieš dangaus esybę. Jį deda tau ranką ant galvos ir nieko nesakydama taria. Skamba neapsakoma gaida. Tavo siela yra varpas ir skamba, nežino ar verkti, ar džiaugtis. Palaima begalinė, tavo siela gėda palaiminimą. Oro sparnais tasai nusileidžia į žmonių širdis. Jie girdi žodžius, skaito juos, nežino, kodėl jie taip stebėtina. Širdyje atsišaukia, nežino, jog skambėjimas pareina iš anos dangaus esybės. Uždėjusi ranką ant galvos, jį taria, todėl mano siela skamba ir skamba dėliai tų, kuriuos myliu, esmijų brolis. Gal tūlas neišgirsto balso, bet nors numanys, kad tuose žodžiuose yra kvapas, gaivinas ir mielas. O kad visi varpus išgirstų ir kiltų į Dievo namą,
iš kur varpų balsai ateina. Palaiminti būtų visi. Ir visa jiems būtų žinoma. Aš dabar visų, kurie klausė tą nuostabų monologą, tik gaila negalėjo matyti paties akių, veido, to spindėjimo ir visų tų žmonių vardu. Nuoširdžiai tariu ačiū Vydūnui, mūsų aktoriaus Petro Venslovo asmenyje, kuris ir tada įkūnijo Vydūną ir dabar mums paliudija gyvą Vydūno esatį tarp mūsų. Ir norėčiau tik dėkodamas už jį pokalbį, prisilietimą prie Vydūno kūrybos, pabaigti tokia mintimi, ką tik girdėta apie tą varpą, nes varpo esmė, mano supratimu, yra širdis ir viskas, kas mumyse viduje yra, gali va, tą išorę priversti ir spindėti, ir skambėti, ir būti unikaliai, išskirtinai ir kitų pastebima. Tai mes ir linkim, kad Vydūno ir filosofija, ir jo dramos, literatūra, jo gyvenimo pavyzdys ir būtų širdyje gimstanti meilė, kuri gali keisti šiek tiek mus link dvasingumo, link žmogiškumo. Ačiū ir sudie. Ačiū tau, Egidijau. Dėkuoju visiems. Kitą savaitgalį laidoje pokalbis su Maironio Lietuvių literatūros muziejaus senosios literatūros skyriaus muziejininkė Nijolė Ražytė. Apie muziejuje veikiančią jubiliejinių Vydūno metų parodą Vydūnas – lietuvių tautinės sąmonės ugdytojas. Gražių švenčių ir iki. Pokalbių laidų ciklas Lietuvos giesmė skiriama Vydūno metams. Projektą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Partneriai Vydūno draugija, Kauno nacionalinis dramos teatras, Lietuvos nacionalinis kultūros centras. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.